Eteryje laida Polis ant kalvos. Sveiki, brangieji. Su jumis laida Polis ant kalvos ir jos vedėjas Marius Kundratas. Šiandienos tema – globalizmas, tautiškumas ir krikščionybė. Apie tai diskutuosime su mūsų radio klausytojams pažįstamu religijotyrininku, teisininku, politikos apžvalgininku Arnoldu Matijošimi. Sveiki. Sveiki. Pradėkime nuo šventojo rašto. Ką Biblija kalba apie tautas ir apie globalizmą? Labai geras klausimas, Mariau, pradėti visų pirma nuo Dievo knygos, žinios mums ir tokio žodžio globalizmas, be abejo, mes šventajame rašte nerasime. Tačiau nepamirškime, kad Biblija buvo parašyta helenizmo laikotarpiu ir neišvengiamai kiekvienas autorius, nors per jį kalbėjo viešpats Dievas, bet jis turėjo savo stilių ir kai kurie autoriai buvo gerai pasikausti helenizmo pagrindiniuose postulatuose ir jie aiškiai suvokė, kaip kultūra, religija ir ideologija, galbūt galim pasakyti tokį žodį, jie saveikauja tarpusavėje, tam tikroje dimensijoje. Ir todėl, atsakant jūsų klausimą, reikia pasakyti, kad tautos, tai savaime jau yra Dievo numatytas planas pasauliui. Ir mes matome iš pradžių, kaip Dievas sukūrė žmogų, sukūrė jam padėjėją, moterį, ir kaip iš jų gimė žmonės. Ir reiškia, galim sakyti, kad pirma tauta gimė iš tų pirmųjų žmonių Edeno sode. Ir vėliau istorija buvo labai įdomi, atsirado skirtingos kalbos, irgi nebe Dievo įsikišimo. Esant kalbai mes galime kalbėti apie kultūros formavimąsi, be abejo, apie valstybės formavimąsi, apie daug dalykų. Ir galų gale tauta ir valstybė ne visada sutampa, bet aišku, kiekvienoj valstybėje mes turėsime titulinę tautą mažiausiai ir dar tautinės mažumas arba kaip kitaip įsireikšti, kalbinės mažumas, kultūrinės taip pat mažumas. Ir be abejo, mes kalbame daug Naujajame Testamente apie tai, kad įtikėjęs žmogus, jisai tą tautiškumą jis išlaiko, bet jisai netampa tuo lemiamu veiksniu, kaip ir apaštalas Paulius jisai mokina. Sako, viešpatie nėra nei graiko, nei judėjo, nei moters, nei vyro. Yra daug didesni tie pasikeitimai, kurie vyksta žmogaus sąmonėje, iš tikrųjų Kristaus auka lemia tai. Na, šiuolaikinis globalizmas grindžiamas teorija, kad visos kultūros ir moralinės koncepcijos, o taip pat ir religijos iš principo lygios. Ar įmanoma tokiame kontekste išsaugoti tautinę ir krikščionišką tapatybę, o taip pat ir krikščionišką moralę? Na, be abejo, krikščionybė jau pati savaime jau yra globali. Ir šiuo atveju globalizmas, kalbant apie krikščionybę, tai būtų toks teigiamas apibūdinimas, nes krikščionybė, jeigu jinai būtų tokia kažkokia parapijinė, labai, labai tokia marginalinė grupė žmonių arba judėjimas, tai jinai neturėtų jokios įtakos. Bet atvirkščiai, jeigu mes pažiūrėsime kultūros perspektyvoje, kokia knyga pasaulyje yra spausdinama didžiausiais tiražais? Biblija. Biblija. Ir kiek metų tai vyksta? Nuo tada, kai atsirado spausdinimo mašina, taip? Kodėl tas žmogus, kuris išrado spausdinimo mašiną, jam nešovė į galvą išspausdinti Korano, Bhagavad-gytos, tenai kažkokiu tai lydekos pamąstymo apie etiką, ar dar gerų knygų yra pasaulyje parašyta, ir tada buvo parašyta. Bet Gutenbergas paėmė ir spausdino Bibliją. Kad tokia kultūra buvo ten? Tokia kultūra buvo. Ir dabar kultūra yra jau kitokia. Dabar jeigu mes pažiūrėtume turbūt, kad Biblija nors ir pirmauja pagal spausdinimų knygų tiražą, yra daug autorių, kurie galbūt žmogui daugiau kažką sako, pavyzdžiui, Steve'as Jobsas, negu Jėzus Kristus. Dėl kultūros vėlgi, dėl globalizmo. Na, bet kuri žmogiška tapatybė paprastai suvokiama per skirtumą nuo kito. Pavyzdžiui, krikščionio skirtumą nuo musulmono, lietuvio nuo ruso, vyro nuo moters. Ar pagal šį principą įmanoma globali, bendražmogiška tapatybė? Kas šiuo atveju būtų kitas? Žiurkės, vabalai, jau gal marsiečiai? Be abejo, iš pats Dievas kalba apie žmogaus tapatybę. Nes kas yra žmogus? Tai jis yra Dievo kūrinys. Nors globalizmas pasiūlo mums daug opcijų, daug variantų, kaip atsakyti šitą klausimą, kas yra žmogus. Ar tai yra nevykęs eksperimento rezultatas, ar atsitiktinumas kažkokiame, kaip sako, darvinistai evoliucijos kelyje, ar dar kažkas tai tokio. Bet Dievas labai aiškiai apibūdina, kad žmogus tai tas, su kuriuo aš noriu bendrauti. Ir jeigu žmogus nenori bendrauti su Dievu, tai tie santykiai yra sugriuvę. Ir yra pasaulio tvarkos pažeidimas. Pasaulis griūna. Kaip jis griūna, čia gal atskira laidos tema, ir ne, mes čia neužsiminėsim apokalipsiniam tokiom nuotaikom ir visa kita. Bet kaip sakai,
tapatumas, esminis klausimas Biblijoje, į ką Dievas ir klausia, sako, žmogau, sako, o kas tu esi? Ir jeigu mes atsakysime, nesuvokdami šventojo rašto, nesuvokdami, kokiu tikslu Dievas mane ir tave sukūrė, tai mes prašausim pro šalį, o hebrajiškai prašauti pro šalį yra padaryti nuodėmę, nepataikyti taikinį. Ir pasaulis kendi nuodėmėje, dėl to Biblija ragina žmogą atverti akis pačiam į save, taip pat ir į Dievą. Nes čia kaip moneta su dviem pusėm. Tu gali suvokti pat save tik pažindamas Dievą ir atvirkščiai. Tu pažinsi Dievą, kai tu suvoksi savo būseną, kurioje tu esi be Dievo. Mhm. Tai ar teisingai supratau, kad tapatybės klausimas yra giliai susijęs taip pat ir su teologinė dimensija? Be abejo, gerąją prasme, nes teologija kartais mes galim tokio, labai suakademinti tą terminą ir sakyti, kad tai yra tokia žongliravimo sąvokomis, ar ne, kaip ingresas predestinacija ten, ar koks nors dar transubstanciacija, konsubstanciacija. Bet jeigu kalbėtume žmogiškais terminais, tai yra mokslas apie tai, kas yra Dievas. Jeigu dar siūriau, tai yra krikščioniška teologija. Tai koks yra krikščionių Dievas? Su ko jis valgomas? Kaip jis gyveno? Ką jis šiandien veikia? Tai taip, be abejo, tie klausimai yra tokie sudėtingi, nes nori mūsų tokios laidos labai pasidaryti taip, kad klausytėm tiesiog nusibostų mūsų čia sudėtingi klausimai ir atsakymai. Bet aš manau, kad mes va dabar pakutensim šitoj laidoje tos tris banginius, ant kurių mes norim pastatyti šį pokalbį: globalizmas, krikščionybė ir tautiškumas. Mhm. Na, bet sakysim, tas pats musulmonas, jisai turi savo dievo sampratą, ar šiuo atveju yra manoma kažkokia neutrali erdvė, kurioje krikščionis susitikę su musulmonu galėtų kalbėti apie bendražmogiškus dalykus? Bendražmogiški dalykai, tai kas slypi po šią sąvoką? Na, dora, sakykim, kažkokie doros principai, bendrabuvis. Netgi kalbėdami apie tokius iš teisės ir kultūros tiesiog išplaukiančius dalykus kaip žmogaus teisės, mes matysime, kad dekalogo pavyzdžių mes galim rasti bendrą kalbą. Jeigu eisime giliau, ypač į teisės, kurios yra socialiai įgyjamos, jau gali skirtis mūsų požiūrį. Tas pats kalbant apie žmogų. Nes kaip mes atskirsim žmogų nuo jo teisių, pavyzdžiui, orumo. Žmogus be orumo, jis nėra žmogus. Bet orumo pati samprata, jinai gali, ir kalbant netgi lytinę dimensiją, jeigu paimsime, ne, vyras ir moteris. Islame mes pamatysime ryškų skirtumą nuo vakarietiškos kultūros, kuri savo ruoštų buvo judėjo krikščioniškai tradicijų formuojama 2000 metų. Pamatysim ryškų skirtumą, kai islamas didelė dalimi buvo uždaras toms idėjoms, kurios buvo tiek į rytus nuo jo, tiek į vakarus, tiek į šiaurę, tiek nuo pietus, nes tai suponuoja pati islamo mokymo forma. Nes islamas ateina tik per arabų kultūrą, nepamirškim to. Ir arabų kultūra jau turėjo parengusi moteriai vietą ir apibrėžusi gana aiškiai, ką turi vyras daryti, ką turi moteris daryti. Mhm. Na, bet iš tikrųjų, tų islamų yra labai įvairių, tokiam arabiškas yra vienoks, persiškas kitoks, turkiškas, ten iš viso toks nusaikus islamas. Taip, aš nesu apologetas ten islamo, yra didelis žinovas, bet aš žinau, kad jeigu žmogus skaito persų kalbais Koraną, tai skaito Korano vertimais, neskaito Korano. Ir jeigu jis nesimeldžia arabiškai, tai nelabai Allahas jį suvokia. Jis turi melstis arabiškai pagal pagrindinį principą islamo. Na gerai, dabar trumpam pasitrauksime muzikiniai pauzėjai. Eteryje laida Polis ant kalvos. Šiais laikais įvairių ideologijų atstovai bando visą žmogišką būti paaiškinti vieną kategoriją. Liberalams tai laisvė, socialistams solidarumas, nacionalistams tautybė ar tautiškumas. Tiek nacionalistų, tiek globalistų stovyklose galima pastebėti kraštutinumų. Vienais atvejais atmetamas bet koks žmogiškas visuotinumas, kitais atvejais jis per daug sureikšminamas. Koks būtų krikščioniškas atsakymas Dievo žodžio šviesoje? Krikščionis atsakinėja tik į klausimus, bet nepamirškim, kad krikščionis turi ir užduoti klausimus pasaulyje. Nes Dievas yra tas, kuris klausia. Jis tas, kuris teikia atsakymus, bet jis ir klausia. Kitaip tariant, mes turėtume kalbėti apie dialogą. Jeigu mes paimsime ideologiją kažkokį, kuri vyrauja, arba keletą ideologijų, kurių samplaikoje Lietuva gyvena ir visto savo tautiškumą ir valstybingumą, kaip mums tai sektųsi ar nesisektų, tai bet kokia atveju krikščionybė, jinai įsitraukia, tai jinai turėtų tą daryti.
Jeigu nesitraukia, jinai užimė gynybinės pozicijas, jinai lenda į savo taip vadinamą storom sienom vienuolyną ir iš ten visus kritikuoja. Šiuolaikinis krikščionis, kalbėkime apie šiuolaikinį krikščionį, nes ir laida skirta šiuolaikiniam klausytojui, susiduria su daugeliu stereotipų, kuris atsineša kaip žmogus, jeigu, ypač jeigu įsitikėjo jau sąmoningam amžiui, mes kalbėsime apie sąmoningai pasirinkusį Dievo kelio žmogų, jis atsineša tam tikrų suvokimų, kas yra tautiškumas, kas yra globalizmas, kas yra tam tikra ideologija ir savo požiūris, savo šeimos požiūris, galbūt jis to aiškiai, eksplicitiškai nesugeba suformuoti, bet viduje implicitiškai pasitas yra. Ir tas lemia dialogo mūsų turinį ir formą. Tačiau sutikim su to, kad Dievo žodėje yra aiškus nurodymas būti mokiniu. O kas yra mokinys? Tai tas, kuris vakar mokėjo mažiau negu šiandien. Ir jeigu geras mokinys, rytoj, sutik Mariu, rytoj jis turėtų mokėti truputį daugiau negu šiandien jis mokėjo. Tai tas dialogas aš ir galvoju, kad jisai iš pat pradžių gal ir nebuvo labai vaisingas su kultūra, su supančiu pasauliu. Bet jeigu krikščionis stengiasi, nu, be abejo, mes tikimės, kad ir pašnekovas jos stengiasi, tai tas pokalbis jis turėtų tapti vis turiningesniu ir vis turtingesniu. Mhm. Na, bet dėl to grįžtant prie visuotinumo klausimo, tai ar galima būtų sakyti, kad atskirybė ir bendrybė žmogiškoje būtyje sudaro tam tikrą pusiausvyrą, ar bent turėtų sudaryti krikščioniškų požiūrių. Ar galima sakyti, kad vis tik tai tarkim, yra tokių pasaulėžiūrų, tarkim, galbūt tam pačiam islame, tenais bendruomenė labiau sureikšminama, pagoniškose, kai kuriuose kultūrose, irgi individui tarsi per mažai vietos paliekama. Dabar mes matom pasaulėžiūrą, kurioje individas tarsi jau per daug yra sureikšminamas. Ir taip pat atskira bendruomenė iškeliama tarsi viršlikusios žmonijos, sakysim, kai kurie nacionalistai, tokie kraštutiniai galbūt pasakytų, mano tauta yra viskas, o visos kitos tautos nesvarbu. Tai vat, koks būtų būtent krikščioniškas požiūris į tai? Įdomu, žinai, kad apskritai Dievas kalbėjo nu, rytų tautai pagal savo kultūrą, žydų tautai. Ir dauguma autorių, Naujame Testamente, nu, be abejo yra graikų, bet dauguma autorių buvo žydai, judėjai. Ir jie kalbėjo apie Dievą vis dėlto didelę dalimi per tai, kaip jie suvokė rytų kultūrą, kiek jie buvo jos dalimi. Ir neseniai aš girdėjau labai įdomą tokią iliustraciją, kaip tiesiog praktinį patarimą ar, nežinau, pasidalinimą vieno žmogaus, kuris yra dvasininkas, protestantų bendruomenės vadovas, jis perskaitė Biblijos vertimą į rusų kalbą, kuris buvo skirtas musulmonams, skaitantiems rusiškai, ir labai daug hebrajų kultūros savokų terminų buvo tiesiog parašyta arabiškai, su dideliais paaiškinimais ir komentarais. Ir tam žmogui, kuris pamokslavo turbūt daugiau kaip 30 metų šiandienai, turi teologinį išsilavinimą, atsivėrė akis. Jis atsivėrė akis į tą kultūrą, kurioje gyveno Jėzus. Nes komentarai ir tai, kaip paaiškinama tie žodžiai, visi palyginimai, metaforos Jėzaus laikų ir jo mokinių raštuose, jie kitaip suvokiami, kada tu pamatai, kad tai yra kultūros dalis. Ir šiandieną, nu, krikščionis yra kultūros dalis ir lietuvis krikščionis yra kitoks negu danas krikščionis kitoks negu vokietis krikščionis. Mes galim labai juos kategorizuoti į skirtingas tokias grupeles ir sakyti, nu, matau, kokie skirtingi. Bet klausimas sokratiškas, nu, ar tai yra blogai? Iš tikrųjų, geras klausimas ir turbūt amžinas klausimas. Na, man kyla dar vienas klausimas. Lordas Jonas Actonas pastebėjo, valdžia gadina. Absoliuti valdžia gadina absoliučiai. Kol veikia skirtingos valstybės, skirtingos politinės galios, jos viena kita riboja ir atsveria. Ar nėra grėsmės, kad viena pasaulinė valdžia, kurios kai kas siekia, taps despotiška? O gal tai apskritai tik iliuzija? Be abejo, despotizmas gali įsivešėti ir vienoje konkrečioje valstybėje ir turim pavyzdžių. Daug nereikia ieškoti tą patį Europą. Galim rasti ir šiuolaikiniais diktatoriais vadinamų žmonių, paskutiniais diktatoriais ir despotais, ir naujaisiais iškylančiais despotais. Ir tai irgi graikiškas žodis, kurį mūsų kultūra leidžia suvokti, nes mes kaip ir graikai esame tos europinės kultūros lopšyje, lietuviai, turiu omeny. Ir na, kalbėti apie pasaulinę valdžią dabar, kada bent jau Jungtinės valstijos išeina iš daugumos susitarimų ir Jungtinės valstijos, kur yra didžiausia ekonomika pasaulio,
didžiausia militarinė jėga, viena turbūt geriausių parlamentarizmo sistemų, demokratija, na taip, nėra tobulos demokratijos, kaip žinai, ir demokratija yra čia turbūt vienas geriausių pasirinkimų iš visų blogybių, ką mes turim, bet jinai yra. Ir galvoju, kad šiais metais turbūt mes pasaulinės vyriausybės dar neturėsim ir aš labai abejoju, kad per ateinančius 5 metus turėsim. Na, ilgesnė perspektyva, krikščioniui tai vis tiek yra tas Jėzaus toks pavedimas, kad trumpoje perspektyvoje lauk Jėzaus, bet ruoškis ilgam laukimui. Taip panašiai yra ir su ta mūsų dalyvavimo politikoje, kad mes turime įsivaizduoti, kas bus, jeigu bus, ir kokia mūsų pozicija turėti, tą poziciją reikia. Mhm. Na, bet iš tikrųjų šventasis raštas mums kalba ne vien apie Jėzaus figūrą, kalbama taip pat yra apie ateinantį antikristą. Ar tai kaip nors susiję su globalizmo tema? Jo, labai. Aš galvoju, kad dažnai krikščionių interpretacijos jūs apsiriboja tuo, kad antikristas ateis iš politikos pasaulio. Na ir ten tos yra, tos graikų savokos buvo mėgiamos jūra, politika, iš jūros išlenda pabaisa ir ten ta pabaisa ten pradeda žudyti ir valdyti tą pasaulį ir gali būti. Bet nepamirškim to konteksto, kad tuos raštus rašė krikščionis autoriai, kurie patyrė politinės valdžios persekiojimą ir labai krūvina persekiojimą tuo metu. Ir norėdami kažką pasakyti apie to meto valdžią ir persekiojimą, na, jie turėjo kalbėti tokiais palyginimis, tokiais simboliais. Ir jeigu kalbėtume apie tai, ką jie matė ateityje, tas regėjimus, pranašystės, vizijas, iš kur ateis tas antikristas, galbūt taip vienareikšmiškai pasakyti, kad jis ateis iš politikos ir nereikėtų. Nes politika tuo metu su religija buvo labai susiliejusios. Ir pats Romos imperatorius, jisai norėjo, kad jį ne tik tai triumfo metu laikytų dievu, bet ir apskritai jisai dievas. Ir jam šventyklos buvo statomos ir krikščionys buvo verčiami jį garbinti. Dėl to ir kilo tie persekiojimai, kad krikščionys atsisakė garbinti Cezarį ir imperatorius Romos. Bet vėliau mes matome, kad buvo ir ta simbiozė, cezarepapizmas ir kaip popiežiai valdė. Na, ir iš esmės jo kažkiek tai popiežius ir dabar, jisai, be abejo, mes kalbam ne apie krikščionišką organizaciją, mes kalbam apie kvazi politinę organizaciją. Su diplomatiniais atstovais, bankais, finansais, žvalgyba, įtaka politikams ir visa kita. Ir dėkui Dievui, mes turim laisvę Lietuvoje kalbėti apie tai atvirai ir turėti savo nuomonę. Mhm. Kad, na, politikoje dalyvauja Vatikanas, dalyvauja paprastas krikščionis tiek, kiek jisai turi balso teisę, tiek, kiek jisai organizuojasi ir su kitais piliečiais į politinės partijas ir visuomeninius judėjimus, komitetus. Mes turėsim rinkimus į savivaldybę, nepamirškim, kad ten ir be politinių partijų gali susiorganizuoti. Ir čia geras ir gilus klausimas, kiek krikščioniška dimensija žmogaus sąmonė įtakoja jo politinį pasirinkimą. Na ir būtinai pratęsime šitą įdomią temą po trumpos pertraukėlės. Eteryje laida Polis ant kalvos. Iš tiesų norėtųsi truputėlį paplėtoti dar šitą temą, kalbant apie santykį tarp religinės ir politinės dimensijos. Man kilo toks klausimas, jeigu, sakykime, antikristo valdžia vienokia būtų forma ar kitokia ateina per suglobalinimą pasaulio, jo tokį pavertimą tarsi vientisą sistema. Ar galima sakyti, kad būtent nacionalistai, kurie priešinasi globaliai valdžiai, tam tikrą prasme atstovauja Dievo pasauliui prieš šėtono planą, būtent sutelkti visus po savo vėliavą? Na, nebūtinai. Nes pats nacionalizmas, paimkim, pavyzdžiui, vieną didžiausių pasaulio valstybių, Indijos Respubliką. Na, ten nacionalizmas jokio būdu jis nepagristas, nei krikščionybė, jis kaip tik pagristas na tą į induistišką pasaulio suvokimą, kurie yra ir persikūjimas į kitą kūną, netgi ne į žmogų, į kitą gyvenimą. Ir tie nacionalistai, jie iš tikrųjų Indijoje vyraujantį politinę jėgą ir įtakoja netgi religinį gyvenimą. Ir smurtas tiek prieš moteris, tiek prieš kitas religijas neišvengiamai išplaukia iš induistinio pasaulio suvokimo, pasaulėžiūros, kultūros ir, na, sakyti, kad jie priešinasi globalizmui, taip, jie priešinasi, bet kita vertus, Indija neglobaliam pasaulį, na, aš turbūt įsivaizduočiau kaip labai tamsi, atsilikusi ir absoliučiai ten neturinti nei kažkokių žmogaus teisų suvokimų, nei diplomatinių santykių, nei galų gale kažkokios įtakos, bet jeigu
pasidomėtume, kas paleidžia daugiausiai palidovų į kosmosą. Atrodo, Kinija ir Indija ten pirmauja, ne vakarų šalis. Kokia viena iš 5 daugiausiai krikščionių misionierių pasiunčiančių valstybių? Viena iš jų yra Indija. Kaip jau būtų keista. Taigi, tas globalizmas, jis taip pat su tautiškumu turi labai, labai įdomias tas sąlyčius. Grinai tokio tautinio savimonės pasireiškimo, kuris dažnai pasiremia galbūt ta tokia šiek tiek pritempta krikščionybė, gal ir ta tokia nuoširdžiai ieško krikščionybė savo tramos, mes galim galbūt pamatyti kartais ir šiaurės šalių, tai Norvegijai būna pareiškimai parlamentų grupių, kurie sako, kad Norvegija yra krikščioniška šalis, todėl mes turėtume apriboti kitą sparčiausiai augančią organizuotą religiją, nes yra neorganizuotų daug religijų kaip ateizmas ar sekuliarizmas, bet pažiūrėjau, islamas yra augantis. Ir sako, kadangi islamas yra grėsmė Norvegijos kultūrai, tapatybei, tautiškumui ir krikščionybei, reikėtų priimti parlamente aktą, pripažįstantį tai šitą religiją tolygę fašizmui. O čia jau tautiškumo dimensija yra tokia su krikščionybė, jinai kita turi sąlytį sutik, kad jinai semės iš krikščionybės ir čia klausimas, ar kiek jinai netampa panaši į Ku Klux Klano judėjimą, kuris iš esmės savo dogmatinė pozicija juodaodžio atžvilgiu, jie sėmėsi iš Seno testamento, iš Kaino ir Abelio, pavyzdžiui, kaip Dievas nubaudė brolio žudiką, ir interpretacijos buvo įvairios, bet viena iš populiarių pietinėse valstijose interpretacijų buvo, kad Kainui Dievas suteikė juodą odą. Nu, tai ar tai nėra irgi, nu, tai yra nacionalizmas, tai yra rasizmas jau, ne, toks jau perinasi rasizmą, bet jisai irgi turi tokią negražia tokia sąlytį su interpretacija. Aš nesakau, kad čia krikščionybė, bet jisai semėsi iš šventojo rašto, ne, ir jisai ją išverčia ir pajungia galbūt net savo ideologiniai platformai. Kalbant apie tautiškumą ir krikščionybę globalizmo kontekste, svarbu išsiaiškinti paties tautiškumo santykį su krikščionybė. Daugelis žmonių mano, jog tikras lietuvis turi būti katalikas, nes tai daugumos tikinčių lietuvių religija. Kiti mano, jog tikras lietuvis turi būti pagonis, nes krikščionybė iš principo atneštinė religija. Ar galima tautiškumą sieti su religija, ar atvirkščiai religija su tautiškumu? Nu, religija su tautiškumu be abejo mes galim sieti, nes religija tai yra pagrindinis faktorius, kuris formuoja kultūrą individo. Ir kaip mes sukursime tautą, kurią sudaro individai visiškai nesuvokdami kultūros, nesuvokdami, kad jie yra tie, kurie kūrė kultūrą ir jie yra kultūros produktas. Tai mes jokios tautos neturėsim. Yra, žiūrėk, pasaulyje tokių tautų, kurie siekia valstybingumo tenai. Katalonai aiškiau, baskai jau gal netaip aiškiai, ten sakartvelai aiškiai siekia, o kokie nors ten gagauzai, ten dar jiems toli šaukia. Bet čia kiekviena kultūra, jinai turi kalbą. Kalba yra ta konstitucinės pamatas Lietuvos irgi vat, pirmam skirsnį konstitucijos, kad tu negali pakeisti referendumų nuspręstą valstybinę kalbą. Kultūra turi istoriją. Ar Lietuva neturi istorijos, turėdama 1000 metų? Ir čia ten šiuolaikiniai debatai, ar nereikėtų Brunono nužudimo ten paminėti kažkaip, tai iškart iššaukė daug tokių debatų. Ir gana man tai įdomu buvo paklausyti, kad žmonės reiškia vertina tą istorinį faktą kaip savaime neigiamą. Bet juk tu įsivaizduok, pas tave ateina kitos kultūros apologetas ir jis sako, kad tavo kultūra yra še. Še visiškas, jūs čia medžius garbinat, čia idiotai, ir mes jūs to padarysim kaip reikia. Dar jeigu ką, kryžiuočius pasikviesim pagalbą. Ką turėjo daryti tas žmogus, reiškia apsiptas tų armijų, kur ką jie nebuvogi kažkokie imbecilai, jie žinojo, kad visa Europa sukrikščioninta ir anksčiau ir vėliau ateis laikas ir mūsų žolugojams, reiškia ir vaidilutėms. Paėmė ir Brunono liudai baigėsi ten, be abejo, tas kultūrinis dialogas, taip išėjo vieną pusę. Bet aš tai netikiu, kad Lietuva, jinai nebuvo iki tol niekur žinoma. Paprasčiausiai vienuoliai, kurie pirmiai užfiksavo metrašiuose įrašė tą žodį, ir tai nereiškia, kad Lietuvos nebuvo. Tai kokia gilia kultūra ir kalba mes turime, kuris siekia tūkstantmečius, kur daugelis Europos tautų negali to pasigirti. Tai ir žiūrėkit, dabar ta mūsų kultūra tūkstantmetė, jinai yra takojama krikščionybės. Jinai takojama per pirmuosius misionierius, ir paskui takojama besivaržančių rytų ir vakarų bažnyčių, kurįgi čia pakrikštis, ir lietuviai daro tą tokį labai svarbu. Ir dabar gal viena iš lemiamų sprendimų, kurioj erdvėjai mes esame, krikštą priimti iš Lenkijos. Po to ateina reformacija, kinų vardu pavadinta Nacionalinė biblioteka Lietuvoje, kas parašė pirmą literatūrinio žanro knygą Lietuvoje. Ir
Ir tie dalykai, protestantizmas, kiek jis įtakojo, jis nesgi buvo vyraujanti religija Lietuvoje, iki jezuitų pasirodymo čia Lietuvoje. Ir dabar mes galim kalbėti apie besitęsiančią reformaciją, nes gal tradicinės protestantiškos konfesijos jos labai pabrėžia akmenis, pabrėžia skeletus ir karstus. Ir pabrėžia tą tradiciją, kuri yra, kaip sakant, iškalta, bet šiek tiek stokoja gyvybės, sakyčiau. Bet juk reformacija niekada nebuvo paskelbtas amen, niekada mišios nebuvo užperkamos už reformaciją, paminėti jos žūti, nes ji niekada nežuvo. Jeigu jinai nežuvo, reiškia gyva, jinai gyva vien dėl to, kad Jėzus Kristus gyvas, tai čia jau teologinė dimensija įveskim prie to. Bet reformacija kaip religijos atnaujinimas, kaip vakarų pagrindinės religijos ir vakarų sąmonė ir kultūra lemiančios religijos atnaujinimas, jinai, ačiū Dievui, tęsiasi šiandien. Tai ar galima vis dėlto sakyti, kad vieno tikėjimo lietuvis yra labiau lietuvis negu kito tikėjimo lietuvis? Na ne, čia sąvokos skirtingas be abejo. Ir ta lietuviškumas, pati krikščionybė, aš manau, jinai būdama tolerantiška religija, jinai nesakytų, kad reikia dabar prievartą pakrikštyti visus ir turėti daug nesąmoningų krikščionių bažnyčioje, nes mes vėl turėsime, kaip sakant, užlipsime ant to paties grėblio. Mes grįšime prie pagrindinės krikščionybę kamuojančios lygos, kuri yra nominalizmas. Žmonės yra nominalūs krikščionys, nes jie išpažįsta tik tai lūpomis, jų kojos peržengia bažnyčios lenksti, na, du kartus gyvenime, porą kartų įneša tas kojas, kas nors kitas, reiškia, kaip pats negali. Tai apie ką mes kalbam? Reiškia, nominalizmas ir mes sakom, kad čia da, labai krikščioniška tauta. Kultūrinė prasme taip. Bet nu, teologinė prasme Dievo pažinimo tauta, tai čia yra pabalę laukai, kaip sako Jėzus. Mhm. Na ir paskutinį kartą pasitrauksime muzikiniai pauzei ir grįšime jau užbaigti mūsų pokalbio. XFM. Eteryje laida Polis ant kalvos. Pastaruoju metu galima stebėti pasidalijimą pačių krikščionių gretose. Vieni krikščionys laikosi tautinių pozicijų, kiti globalistinių, kosmopolitinių, liberalių ar net kairuoliškų nuostatų. Tai galima pastebėti ir lietuviškoje krikščioniškoje žiniasklaidoje, pavyzdžiui, lyginant tokius išteklius kaip Propatrija ir Bernardinai. Ar įmanomas susikalbėjimas Biblijos pagrindu, kai krikščionys krikščioniui kartais tampa didesnių priešininkų nei kitatikis? Vien dėl to, kad šią savaitę Vilniuje ir tikiu kituose miestuose, o Šiauliuose buvo liktai praeitą savaitę renginiai, mes švenčiam krikščionių vienybę. Na ir bandom kažkiek susiburti, kas vidury savaitės po darbo, kas sekmadienį, ir iniciatyvos ateina tiek iš evangelikų, tiek iš katalikų, gal mažiau šį kartą iš stačiatikių, vis tiek rytų bažnyčia laikosi atokiai nuo vakarų. Bet apie tai, kad mes galim susikalbėti, reikia turėti vilties. Nepaisant, kaip pats paminėjai, ir kairuoliškų krikščionių, ir tokių liberalių, kurie ir nu, sėdėdami aukštose teisėjų pozicijose taip pašneka apie šeimą, kad nu, gėda klausyti, reiškia, apie tai, kad mes pavyzdžiui, su prelegentu šios laidos esam daug metų pažįstami ir tam tikrą prasme turime emocinį ar kažkokį kitokį bendrumą, bet jokių būdų aš tai niekaip neįvardinčiau kaip santokos, ar ne? Tai kalbėti apie ilgalaikius ir emocijomis pagristus ryšius kaip santokos pagrindą, na nežinau, už kur kiek reikia ką skaityti, kad taip pasisakyti svarbiausiose teisės aktuose, interpretuojančiose konstituciją pagrindinį šalies įstatymą. Taigi vėl mes matome, kad mūsų suvokimas, kas yra tikėjimas, kas yra krikščioniškos vertybės ir kaip tai formuoja mūsų tautinę valstybę, nu, norisi tikėti, kad jinai yra dar tautinė valstybė, nes vis dėlto tauta yra tas konstitucijos skelbėjas ir konstitucijos priėmėjas, niekas kitas jos nepriėmė. Tai jeigu mes išbrauksime tautą, apskritai kalbėsime apie kosmopolitinę individų bendryją, tai mes neturim konstitucijos tada apskritai. Mes neturim pagrindinio įstatymo. Jeigu mes jo neturim, mes neturim apskritai įstatyminės bazės, nes mes negalim kurti įstatymų. Be įstatymų mes neturim valstybės, nes bet kuri tauta, kuri neturi įstatymų, pavyzdžiui, baskai, tie patys katalonai ir kurdai, jie neturi jokių įstatymų, jie negali turėti valstybės. Jie nepaskelbė niekada, kad jie yra valstybė, gal jie ir kovoja už ją, bet pirmą reikia paskelbti konstituciją. Ir kada tu skelbi konstituciją, tu turi turėti aiškę savimonę, kas tu per tautą esi, kokia yra tavo kultūra, kas tos kultūros yra šerdis, kaip jį formavosi, ar tave vienyje praeitis, ar tave vienyje ateitis tavo šalies, kokie bendri patyrimai, išgyvenimai, netektis tave vienyje. Sakykim, Lietuva labai aiškiai įvardinama, netgi man teko kalbėti su Sibiro rusais, kurie dejuoja, sako, rusai nėra tauta.
Jeigu tu pažiūrėsi, iš ko susidarė ta tauta ir kaip jinai gyveno, užgrobdama nuolat kitas valstybės ir nesuvokdama, reiškia, savęs, tai sako, jūs lietuviai esat vieni iš penkių tautų Europoje. Mūsų požiūrė, jeigu pakalbėti nuo širdžiai, be ideologinio kažkokio tai šleifo, sako, jūs turite išgyvenimus tokius, kurie tautą užgrūdina kaip plieną, pavyzdžiui, Sibiras. Tai žmonės sako, mes matėm tuos lietuvius iš vagonų atvežamus į Barnaulą, pavyzdžiui, Altajų. Ir mes nesuvokėm, kodėl ir už ką. Sako, mes dabar gyvenam Lietuvoje ir mes pamatom, kaip jūs švenčiat 100 metų širdyje, reiškia, ir visas tos gėda, tos tremtinių giesmes, lankote tos kapus. Jūs sako, jūs esate tauta iš didžiosios raidės. Tai tiek galim pasakyti. Bet šitą tautą formavo karai, užkariavimai, netektis, ieškojimas, kas jį yra. Netgi ta tauta kalbėjo valdžia, jos kalbėjo ne lietuvių kalba, nes nu, buvo tokia kultūra, buvo tokios aplinkybės. Bet neišvengiamai jinai išsivystė ir kada atėjo laikas, ir be abejo Dievo duotas laikas, jinai išsivystė į galimybę būti viena iš didžių Europos tautų. Mhm. Na, bet iš tikrųjų daugelis šiais laikais skiria etninę ir politinę tautą ir, sakykime, va, tokiose šalyse kaip Jungtinės Amerikos valstijos, ten Australija, Pietų Afrika, ten turbūt sunku kalbėti apie vieną kažkokią etninę tautą, kuri turėtų bendrą kilmę, ten bendrą kalbą, bendrą kultūrą, bet tai yra politinės tautos ir būtent šiais laikais tie žmonės, kurie norėtų Lietuvą matyti kosmopolitiškesnį, jie gali sakyti, nu tai atvažiuos arabas, gaus Lietuvos pilietybę ir jis taps lietuviu. Prancūzijoje, sakykime, yra tokia tautos samprata, ten visi prancūzai, netgi korsikiečiai ten berods norėjo gauti tautinės mažumos statusą, ten ėjo iki tarptautinių teismų, bet jiems tas statusas nebuvo suteiktas, nes prancūzai sako, pas mus tiesiog nėra tautinių mažumų, pas mus visi prancūzai. Čia reikia kalbėti, nu, pats kaip politologijos daktaras, supranti, kaip sunku kalbėti apie savimonę tautinę, kas ją formuoja. Ir kada tas mūsų mylimas arabas atvažiavęs čia ir išmokęs lietuviškai, tai vienas dalykas, ar ne, sugebėti save verbaliai išreikšti lietuvių kalba, bet tai nebūtinai sutampa su savimone. Ar tu esi tos tautos dalis, ar tu tave, save matai jos istorijoje, tavo tėvai čia nebuvo, atvažiavo, nu, karaimai irgi buvo Vytauto čia pakviesti ir taip toliau, iki Vytauto čia nekvapo jų nebuvo. Bet klausimas dabar, kurie visi kalba lietuviškai, nešioja lietuviškas pavardės ir gal net daugelis eina į mišes ar į pamaldas. Kiek jie yra karaimai, kiek yra Lietuvos politinės tautos dalis. Nes politinė tauta, tu tampi, kada tu turi balso teisę ir tu ją panaudoji ir apskritai gyveni, esi kaip politinis gyvūnas, ar ne gerai prasme. Tu gyveni politinėse džiunglėse, kur yra daug plėšrūnų, kurie nori tave apgauti, suvalgyti, pasinaudoti ir kur tu pats turi rasti pramitimo šaltinį ir suvokti, kas tu esi. Ar tu esi paukštis, ar roplys, ar žvėris. Kiekvienas iš mūsų politinė prasme yra pilietis, rinkėjas ir politikas netgi, aš sakyčiau, taip. Nes geriausia demokratija yra ten, kur dalyvauja kuo didesnis procentas žmonių, pavyzdžiui, Šveicarijoje, netgi turi tą triumviratą prezidento. Nėra vieno prezidento, trys prezidentai. Ir kada jie daro referendumą, prieš referendumą jie dar apklausė vienas kitą. Ar mūsų kolega reikėtų šitą referendumą daryti? Štai kur demokratija ir pažiūrėsime tą procentą, kiek žmonių dalyvauja aktyviai tos referendumus, jis gana aukštas. Jisai viršė, pavyzdžiui, netgi mūsų mylimo lietuvio procentą, kai jis ateina pasisakyti dėl dvigubos pilietybės referendume, kur vienas svarbiausių klausimų. Šiuolaikinėje politinėje sistemoje vyrauja dvi kryptys – konservatyvi ir liberaliai kairuoliška. Konservatoriai paprastai gina tradicinės krikščioniškas dorybės, tačiau skeptiškai vertina tikėjimo laisvę bei religinių bendrijų lygybę. Liberalai su kairiaisiais lyg ir galėtų palaikyti tikėjimo laisvę, bet kartu remia visiškai antikrikščioniškus reiškinius, kaip lytinis palaidumas ar net iškrypimai, vartotojiškas gyvenimo būdas, egocentrizmas. Ar įmanomas politinis centras, kur būtų pripažįstama tikėjimo laisvė ir kartu palaikomos krikščioniškos dorybės? Turbūt taip, jis yra įmanomas, nes tiek toj konservatoriškoj flange, konservatoriškam flange, Tėvynės sąjungos, ten krikščionių demokratų, dar ten smulkesnių kokių partijų, kurios ten susivienė, tiek, sakykime, tam centro kairės bloke, mes visada surasim politinių oponentų vienas kitam, iškiai, nuomonių įvairovės. Jeigu mes ten nesurasim ir žmonės bus visi vienodai mąstantys, čia jau yra bėda. Nes aš sakyčiau, ta partija labiau primena nacionalsocialistų partiją, kur visi turėjo mąstyti kaip Adolfas Hitleris ir ten ir Gebelsas ir visi kiti ten apologetai fašizmo.
Tai yra gerai, ir partijoje pačioje turėtų būti tikroji partijoje, nes jeigu mes kalbam šiaip apie partiją registruotą, tai čia nu viena. Bet tikra politinė partija, kaip mes matom vat, europiniai kultūroje jos tekmei, tai yra ta, kurioje yra nuolat, yra reiškia, su kuriai surovės kova, žiūrėkim, kaip toriai dabar nori Teresa May nubausti. Patys pastatė ją šalies vadovę, praktinę vadovę, aš nekalbu apie karalienę, bet apie premjerą ministrę ir nori nubausti, todėl, kad jos politiniai sprendimai netitiko daugumos tų, kurie suburia, reiškia, balsuojantį bloką nuomonę. Ir tai yra nu, politinis pavyzdys Lietuvai, pavyzdžiui. Kaip Lietuva, jeigu ji nesugeba pasiekti kažko politiškai, jinai turėtų nubausti tą politiką, kuris pasiūlė tą programą, jos neįgyvendino pirmiausia atsistatydinimu. Jeigu ne kažko tai daugiau, jeigu mes kalbame apie politinę korupciją, tai be abejo, ne tik atsistatydinimas, bet ir gali būti ir sankcija, draudimas būti renkamam ar kažkokie kiti dalykai. Ir, kaip sakai, kažkaip suformuluoti, kad būtent kažkokia viena partija dabar sugebėtų visus tuos idealus aprėpti, sugebėti tiek kalbėti apie tradicinių vertybių išsaugojimą, tiek apimti tą siekimą Lietuvą matyti ir padaryti ją labiau socialiai teisingą, kur daugiau žmonės, daugiau mažiau uždirba panašiai, kaip yra Šiaurės šalyse ar Prancūzija, mokesčių pagalba, kitom priemonėm tai yra padaroma ir tos atskirties mažėja, nors nu, Prancūzijos atveju matom, kad vis tiek visko būna. Mokesčiai labai įtakoja žmonių gyvenimą, paprastų žmonių gyvenimą, ten 10 eurų tonai dizelino matom, ką sukėlė, kiek milijardų prarado vien per riaušės. Bet vis dėlto, bet kuris atvažiavęs prancūzas sąžiningai pagyvenęs Lietuvoje metus laiko ir pasakys, kad čia žmonės yra labai nelygus. Socialinė prasme, savo pajamomis, savo galimybėmis ir tai yra skaudu ir tą mes turim girdėti be abejo. Ir partijos, gal jos ir girdi, deklaruoja, bet mes turėtume vertinti ne tai, ką jos deklaruoja ir ką skelbia ir ką žada, bet ką jos padarė. Per 5 metus, per 10, per 50 metų ir dėja jos padaro nedaug, aš galvoju. Na ir paskutinis klausimas. Pats jau minėjai, iš tiesų Biblijoje sakoma, kad Kristuje nėra nei žydo, nei graiko. Bet apreiškime Jonui kalbama apie Dievo karalystėje auksantį medį, kurio lapai bus vaistai tautoms gydyti. Ar iš to galima spręsti, jog Dievo karalystėje žmonės išlaikys tautinį tapatumą? O gal visi būsim vienodi, kaip Šiaurės Korėjoje? Na. Taip, apreiškimo knyga, be abejo, tenai viena ar dvi eilutės, kurios kalba apie tai, kad bus tos tautos, nebūtinai tai reiškia, kad tos tautos ir bus, nes kitoje vietoje mes skaitome, kad dangiški chorai gėdojo unisonu, jie kartu gėdojo, reiškia vieną giesmę. Galbūt jie gėdojo skirtingom kalbom, bet galbūt ir viena kalba ir kitoje vietoje parašyta, kad žmogus bus kaip angelas, tenai jis neturės netgi lyties. Santokos neturės. Nu, santoka dėl turbūt, lyties tai nieko nepasakyta. Santoka turbūt mums reikalinga, ta prasme, kad jie įsteigė Dievas. Šiai dienai, jinai būtina. Ne tai, kad jinai reikalinga, jinai būtina. Čia nekalbėsim, kodėl jinai būtina. Ir kokia jinai yra, irgi yra Dievo nustatyta. Tai neišradinėkim dvirš. Bet šiandien daug kas nuėgsta išradinė dėl to, kad tai patraukia dėmesį. O politikui kas yra svarbiausia? Kad jis būtų dėmesio centre. Bet kokiom priemonėm. Žinai, kaip jėzuitai kažkada skelbė svarbiausia pasiekti tikslą, kokiom priemonėm, tai nežinau, ar politikai išmoko tą maksimą jėzuitų čia, ar jie kažkaip kitaip išvinguriavo, bet jie gali pareikšti, nors patys tuo netikėdami, aš net galvoju, sąžiningai, apie tas krikščioniškus dalykus, kaip, sakykime, kalėdos, pavyzdžiui, ne? Kas yra krikščionim kalėdos ir kas pasaulyje kalėdos, labai aiškiai dichotomija, kaip mes paimam žodį patį, bet kaip jis reiškia kažkas skirtingai. Santuoka irgi gali paimti tokį, kaip ką jis reiškia krikščioniui. Ir ką jis reiškia, nu, politinės tautos nariui. Jis gali reikšti visai ką kitą, nes jam kultūros įtaka yra mažesnė, arba jisai įtakojamas kitokios kultūros, ir jisai nesiremia krikščioniškom vertybėm, bet jis kalba apie skirtingą dalyką, vartodamas tą pačią sąvoką. Pavyzdžiui, santuoka, vartodami, mes krikščionis ir nekrikščionis kalbam apie skirtingus visai dalykus. Na kągi, dėkui pašnekovui, ačiū klausytojams. Vylėmės, kad laida buvo informatyvi ir suteikė pagrindo apmąstymams. Visiems sėkmės ir malonės tiesos kelyje. Iki naujų susitikimų su Dievu.